Sveiki žiūrovai, sveikinamės dar kartą iš Šiaulių sporto mokyklos Dubysa. Ir čia 2015 metų Lietuvos jaunių sporto žaidynių tinklinio turnyro finalinės varžybos, kuriuose susikauna Vilniaus antroji komanda ir Marijampolė. Marijampolė vilkinti raudoną aprangą pradeda žaidimą ir čia ryštingai smūgioja jos komandos narys Matas Kazlauskas. Tačiau Vilniaus antrajai komandai pavyksta atremti, tačiau dar kartą to pakartoti neužtenka jėgų ir Marijampolė įsiveržia į priekį rezultatu 1-0. Merginų jaunės jau išsiaiškino, kad iš jų yra stipriausia Kauno ekipa. O dabar galime šias varžybas vadinti mini finalu dėl trečios vietos. Nors tai nėra mini finalas, nes kiekviena komanda turi susitikti su kiekviena ir jokių finalų čia nėra, tačiau šios abi komandos kovoja būtent dėl trečios vietos. Kol kas nei penktadienį, nei šeštadienį. Vilniaus antrajai komandai ir Marijampolei nepavyko įveikti savo priešininkų Vilniaus pirmosios komandos ir Kauno pirmosios komandos. Tad būtent dabar spręsis, kuri iš jų yra stipresnė ir vertesnė užimti trečiąją vietą. Kol kas Marijampolė pirmauja 2-1. O čia Vilniaus antrosios komandos atsakymas, gan silpna ataka, tiesiog apsigynė. Bandė užpulti marijampoliečiai, tačiau jiems nepavyksta, pritrūksta jėgų ir kamuolys skrieja tiesiai į tinklą. Šansas Vilniaus antrajai komandai minimaliu rezultatu išsiveržti į priekį. Marius Vinciūnas smūgiuoja kamuolį. O čia stiprus Marijampolės atsakas, kuris buvo neutralizuotas Vilniaus antrosios komandos žaidėjų. Dar kartą kartoja marijampoliečiai ataką ir šį kartą jį pasitvirtina. Tam pačiam, kuris ką tik servavo Mariui Vinciūnui, nepavyksta atremti kamuolio. Dabar Matas Kazlauskas, marijampolietis, žengia prie galinės linijos ir paduoda kamuolį. Tačiau ne taip stipriai, kaip dabar smūgiuoja Vilniaus antrosios komandos žaidėjas Justas Vagonis ir pelno savo komandai tašką, bet matyt, kamuolys vis dėlto lietė užribį ir taškas įskaitomas Marijampolį 4-2. Dar kartą klysta Marius Vinciūnas, krisdamas ir vis dėlto nepaimdamas kamuolio. Marijampolė įsiveržė jau 3 taškais į priekį, 2-5. Dar viena ataka iš Marijampolės pusės. O čia labai stipriai supykęs Vilniaus antrosios komandos žaidėjas Augustas Šlepys smūgiuoja taip, jog Marijampolei nepavyksta apsiginti. Dabar Vilniaus antrosios komandos padavimas, kuris baigėsi jiems laimingai. Pelnytas taškas. Marijampolei nepavyko priimti šio padavimo. Justas Vagonis paduos kamuolį. Ir daro tai nesėkmingai nusiųsdamas jį į užribį. Marijampolė dabar laimi 2 taškų persvarą, 4-6. Kiekvienas taškas labai svarbus, norint įveikti varžovus ir laimėti trečiąją vietą. Marijampolės ekipa į šias finalines varžybas pateko eliminavusi Kelmės, Panevėžio ir Šalčininkų komandas. O Vilniaus antroji komanda į šias varžybas pateko įveikusi Raseinių, Tauragės ir Palangos komandas. Nors nebuvo visos rungtynės laimėtos 3-0 setų persvara, tačiau vis tiek savo pogrupiuose šios komandos sugebėjo užsitikrinti pirmąją vietą. Ir čia techninė pusės minutės pertraukėlė.
Grįžtame po pertraukėlės, kur Vilniaus antroji komanda bandys kažkaip prisivyti Marijampolę. Marijampolė turbūt neužmiršta kartėlio, kurį vakar sukėlė Vilniaus miestas, todėl dabar bando atkeršyti to paties miesto gyventojams antrajai komandai. Ir tas kerštas kol kas vyksta sėkmingai 9-4, dar viena pusės minutės pertraukėlė. Komandos grįžta po pertraukėlės. Vilniaus antroji komanda buvo išbarta savo trenerio. Tuo tarpu Marijampolei kol kas nereikia klausyti trenerio didelių priekaištų, nes jie laimi gan svarę persvarą. O čia gražiai bandė sužaisti Vilniaus antrosios komandos žaidėjas Matas Gajevskis. Ir dabar jo komandai pavyksta pelnyti tašką. Augustas Šplėlys žengė į aikštelę ir paduoda kamuolį, kurį bandė priimti Marijampolės komandą, tačiau per tris smūgius, po trijų smūgių jis atsidūrė už ribėje. Ir rezultatas po truputį švelnė, 6-9. Marijampolė laimė. O čia užtikrintas ir efektingas Marijampolės žaidėjo Manto Brusoko smūgis, priverčiantis subraškėti Vilniaus antrosios komandos gynybą. O čia vėl trenerio priekaištai sostinės žaidėjams. 6-10. Ir dar vos nebuvo klaida, tačiau kažkuris žaidėjų vis dėlto iš vilniečių suklysta. Neįskaitomas jo prisilietimas prie kamuolio ir fiksuojama klaida. 6-11. Čia suklysta Marijampolės žaidėjas liesdamas tinklą ir kamuolys atitenka Vilniaus antrajai komandai. Matas Gajevskis žengia prie galinės linijos. Paduoda kamuolį, o čia Marijampolė vėl bandė efektyviai kirsti, tačiau kirtimas baigėsi smūgiu tiesiai į tinklą. 8-11 Vilnius po truputį artėja prie Marijampolės taškų skaičiaus. O čia pagaliau pavyksta Marijampolei kirsti stiprų smūgį. 8-12. Dar vienas smūgis iš Marijampolės ir čia bandė užmesti vilnietis kamuolį. Tuomet nesėkmingai, tačiau dabar suklysta Marijampolės žaidėjai ir taškas įskaitomas vilniečiams. 9-12. Karolis Stepanavičius paduoda kamuolį ir tas kamuolys atsprygsta nuo Marijampolės žaidėjo. Dar kartą Karolis Stepanavičius turi šansą sumažinti persvarą Marijampoliečių. O čia dar kartą bandė smūgiuoti Marijampolės žaidėjas, bet kamuolys į tinklą rėžėsi, tačiau sugebėjo Marijampoliečiai sugrąžinti kamuolį į žaidimą iš tinklo. Ir dabar vėl panaši situacija, greita reakcija Marijampoliečių. O vilniečiai buvo priversti suklupti. 10-12. Sostinės treneris niršta, tačiau tai neduoda jokio pelno. Nors šį kartą vilniečiams pavyksta pelnyti tašką. Libero iš Marijampolės vėl žengė į aikštę. Ir čia Vilniaus kapitonas Gediminas Petrauskas paduoda kamuolį
O ataką užbaigė Justas Vagonis, įmesdamas kamuolį į priešininkų aikštę. Ir pagaliau rezultatas tampa 12-12. Intriga sugrįžta, nors Marijampolė visai dar neseniai pirmavo nemažai taškų skirtumų. O čia suklysta komandos kapitonas, dovanodamas tašką Marijampolei. Lengvas grobis. Marius Salaunis paduoda kamuolį. Vilniečiams pavyksta jį prisimti ir labai stipriai kala iš visų jėgų Marius Vinciūnas. Ir jam pavyksta pelnyti tašką. Būtent jis dabar žengia prie galinės linijos. Ir rezultatas vėl 13-13. Dar kartą ryžtingai sužaidžia Vilniaus antrosios komandos žaidėjai. Ir dabar Marijampolės treneris priverstas prašyti pertraukos. Komandų šešetai vėl aikštėje. Ir tęsiamės toliau įnirtingas mūšis. Mūšis dėl trečios vietos. Matosi, jog tiek viena, tiek kita komanda sutiko savęs lygius priešininkus, nes taškai vis keičiasi ir kartais laimi Vilniaus antroji komanda, kartais Marijampolės. Sekančios varžybos, kurios įvyks 16 valandą, bus panašiai aršios, nes tiek Vilniaus pirmoji komanda, tiek Kauno pirmoji komanda šiame turnyre rodė stiprų žaidimą. O čia Marijampolė švelnina rezultato skirtumą iki minimalaus 15-14. Puikus Marijampolės padavimas ir čia spėja sugrįžti prie tinklo. Šeštasis numeris iš Vilniaus, bet arbitras rodo, jog jis to daryti negalėjo, nes jis stovi antroje pusėje aikštelės. O čia vėl matome pusę minutės per trukėlę. Pertraukėlė baigėsi ir čia Marijampolės puolimas. Nesėkmingas padavimas kriejas tiesiai į užribį. Ir dabar Vilniaus antroji komanda turi galimybę dar kartą įsiveržti į priekį ir įrodyti, jog yra stipresni už Marijampolės ekipą. O čia stipriai klysta Marijampolės žaidėjas siūsdamas kamuolį tiesiai į žiūrovus, o reikia siūsti į žaidėjus priešinį. 17-16. Vilnius įsiveržia į priekį. Justas Vagonis dar kartą paduoda kamuolį. Ir čia klysta Vilniaus antrosios komandos žaidėjas Augustas Šplėlys. Marijampolės atsakas paduoda kamuolį, čia spėja sugrįžti Justas Vagonis ir išgelbėja savo komandą.
O čia labai stiprus ir užtikrintas marijampoliečio Regimanto Garkausko, kuris yra komandos kapitonas smūgis. Kol kas abi komandos demonstruoja kovingą žaidimą. Sunku net prognozuoti, kuri iš jų šiandien laimės. Ir čia Vilniaus antrosios komandos treneris prašo pusės minutės pertraukėlės. Treneriai atseikėjo patarimų savo auklėtiniams. Ir dabar Marijampolė, kuri pirmauja dviem taškais, paduoda kamuolį. Jį priima Vilniečiai ir sunkiai jis buvo priimtas. Ir negalėjo Vilniaus komandos narys galutinai užbaigti atakos. Dar vienas taškas Marijampolėj, o čia Vilniaus antrosios komandos keitimas. Grįžtame į žaidimą ir čia. Puikiai tarpusavį susižaidžia Gediminas Petrauskas su Karoliu Steponavičium, tačiau to neužtenka, jog pelnyti tašką, o užtenka tiesiog paprasto rankos mostelimo iš Marijampolės. Reikia matyti aikštę, jog žinotum, kur tiesiai mesti kamuolį. Ir pelnyti taip tašką. O čia klaidinantis marijampoliečio Gyčio Brusoko padavimas. Lietės tinklą ir visi vilniečiai galvojo, jog kamuolys bus tinkle. Dar kartą vilniečiams nepavyksta priimti padavimo. Ir dar kartą Gytis Brusokas. Paduoda kamuolį šį kartą, vilniečiai jį priima, o čia labai gražiai žaidžia tiek Marijampolės, tiek Vilniaus žaidėjai. O visą ataką pabaigė Mantas Brusokas savo stipriu ir efektyviu smūgiu. Paskutinio taško reikia Marijampolėj ir ji laimės pirmąjį setą. O čia suklysta Vilniaus žaidėjai ir pirmojo seto pabaiga. Rezultatas 17-25 Marijampolės naudai.
Grįžtame į varžybas, kur kaunasi Vilniaus antroji ir Marijampolės komandos. Žaidimas čia nenuspėjamas kaip ir Lietuvos oras. Pradžioje pirmavę Marijampolės ekipos nariai, vėliau leido pirmauti vilniečiams, tačiau galiausiai jie susitvarkė ir pelnė pirmojo seto pergalę. Šį kartą vėl Marijampolė pradeda laimėdama 1-0. Marius Salaunis paduoda kamuolį, daro tai sėkmingai. Ir čia klysta Vilniaus žaidėjai. Ir Marijampolė didina savo persvarą jau 2 taškais. Abi šios komandos dar nėra finaliniame etape laimėjusios nei vienų rungtynių, tad labai svarbu laimėti šias. Ir tai garantuoja jiems 3rd vietą. Marius Salaunis dar kartą siunčia kamuolį priešininkų link. Ir čia atsakas iš Vilniaus, kuris stabdomas teisėjo švilpuko. Ir rodoma, jog Vilnius pagaliau pelno savo pirmąjį tašką. Čia Marius Vinciūnas atlieka padavimą ir jį atlieka nesėkmingai. Kamuolys skrenda tiesiai į tinklą. 1-4. Lygiai taip pat kaip ir pirmąjį setą Marijampolė pradeda laiminėdama ir antrąjį. Matas Kazlauskas su kamuoliu nuo galinės linijos siunčia jį tiesiai ant galinės linijos, tik į Vilniaus pusę. Ir taip pelno lengvą tašką Marijampolei. 1-5. Dar kartą tą patį pabandys pakartoti Matas Kazlauskas, tačiau šį kartą vilniečiai paima kamuolį, bet ataka pasibaigė jiems nenaudingai. Treneris iš Vilniaus galvoja, kad reikia kažką keisti savo komandoje ir panašu, jog tai bus vienas iš ekipos narių. Matas Kazlauskas dar kartą paduoda kamuolį. Ir čia. Daug stipriai kamuolį sviedžia Marijampolietis, tačiau vienas iš Vilniaus antrosios komandos narių norėjo prisipažinti, kad lietė, tačiau kamuolį gražino Marijampolį, o dabar vėl kamuolys gražintas vilniečiams. Vilniaus ataka. Ir čia labai stipriai su trenksmu puola Tomas Mulerenko ir pelno savo komandai 7 tašką. 2-7 pirmauja Marijampolė. Gytis Brusokas siunčia kamuolį tiesiai į užribį. Libero žengia į Marijampolės aikštę. O čia Vilniaus padavimas ir Libero iš karto priima jam skirtą smūgį. Grįžta į savo vietą ir dabar veiksmas vyksta Marijampolės pusėje ir čia ne pats stipriausias smūgis, tačiau labai taiklus. Dar vienas uždirbtas taškas ir techninė minutės per trūkėlį. Pusė minutės ištiksėjo ir grįžtame į žaidimą, kur Marijampolė lyderiauja prieš Vilniaus antrąją komandą.
Dabar kapitonas iš Marijampolės Regimantas Garkauskas siunčia kamuolį Vilniaus pusėn. Ir dabar parklubdo priešininkų komandą. Tas pats žaidėjas. Savo stipriu smūgiu. Ir Vilniaus treneris nusprendžia, jog metas kažką keisti. Jeigu norima įveikti Marijampolę. Ir keičia žaidėją. Dabar rezultatas tampa 3-9. Kapitonas iš Marijampolės paduoda kamuolį ir nesėkmingai pritrūksta aukščio ir stiprybės šiame padavime. Ir kamuolys skrieja tiesiai į tinklą. Ragina savo komandos draugą puikiai pasirvoti plojimais komandos draugai ir jam pavyksta, o čia kapitonas iš Marijampolės vėl stipriai smūgiuoja, bet jos smūgis atremtas. Dar kartą turi galimybę pabandyti tai marijampoliečiai. Ir čia bandė sugudrauti marijampoliečiai. Tačiau jiems nepavyko šiaip taip. Iš šios stiprios situacijos pavyko išbristi vilniečiams. Tačiau neilgam. Klysta vilniečiai ir kamuolys dar kartą marijampoliečių rankose. Tomas Muliarenko paduoda kamuolį. Ir jam pavyksta tai atlikti. O čia dar kartą klysta vilniečiai. Rezultatas 4-11. Tomas Muliarenko vėl smūgiuoja kamuolį. O jį prisiema vilniečiai. Ir dabar šį kartą klysta Marijampolės žaidėjai. Padovanodami tašką Vilniaus antrajai komandai. Pirmąjį setą Marijampolė laimėjo gan sunkiai, dabar antrasis klostosi šiek tiek lengviau. O čia iš abiejų komandų stiprus žaidimas ir dabar pakanka nestipraus lengvo mostelėjimo ranka ir kamuolys atsiduria Vilniaus antrosios komandos aikštelės viduryje, ten, kur nei vienas Vilniaus žaidėjas nesitikėjo, jog jis būsės. Klysta Marijampolės žaidėjas paduodamas kamuolį ir taškas Vilniaus antrajai komandai. 6-12. Kol kas Marijampolė demonstruoja savo pranašumą. Įdomu, ar vilniečiams kaip nors pavyks susitvarkyti su taip gerai žaidžiančiais marijampoliečiais. Kol kas atrodo, kad ne. Patys vilniečiai taip pat daro daug klaidų. Tačiau tą pačią klaidą pakartoja ir Marijampolės žaidėjai. Kažkaip sunkiai sekasi vyrukams paduoti kamuolį. Tiek marijampoliečiams, tiek vilniečiams. Šį kart pavyko puikiai. Vilniaus antrosios komandos nariai nespėja net suvokti, kaip greitai žaidžia marijampoliečiai. Visi atrodo likę be amo. Matas Kazlauskas bandys išvesti savo komandą dar toliau į priekį. O čia girdime švilpuką, kuris skelbia, jog vilniečiai suklydo. Matas Kazlauskas su kamuoliu. Ir keitimas Vilniaus antrojoje komandoje. Keičia treneris, bando įvairiausius variantus statyti savo auklėtinius, tačiau jam nepavyksta surasti tos geriausios schemos, kuri būtų lygi Marijampolės komandai ar net geresnė.
Grįžtame į žaidimą. Nežibėja visą finalinį turnyrą. Vilniaus antroji komanda nežiba ir dabar. Klysta vienas po kito šios komandos žaidėjai ir tai lemia, jog Marijampolė jau 10 taškų yra įsiveržusi į priekį. Ne tik 10 taškų, tačiau ir laimėjusi pirmąjį setą. O čia sužaidžia puikiai Vilniaus antroji komanda ir pasimetusius marijampoliečius priverčia prarasti tašką 8-17. Vilniaus antrosios komandos padavimas. Justas Vagonis padavė kamuolį. Marijampoliečiai be problemų su juo susitvarko. Ir čia dar kartą Vilniaus antroji komanda bando įveikti šioje atakoje marijampoliečius, tačiau sostinės žaidėjai klysta. O jų treneris prašo pusės minutės pertraukėlės. Trisdešimt sekundžių ištiksėjo ir Marijampolė žingsnis po žingsnio kryptingai žengė laimėjimo link, tačiau vienas žingsnis dabar buvo žengtas atgal neteisingai padavus kamuolį. Tačiau matosi marijampoliečių užsidegimas ir noras laimėti, net pažiūrėjus į aprangas, matosi, kad vyrukai suplukė. O čia Vilniaus antrosios komandos mini ataka, kuri leido jiem pelnyti tašką 10-18. Mantas Auriškevičius smūgiuoja kamuolį. O čia koks atsakymas iš Marijampolės, stiprus ir užtikrintas smūgis. Dabar Marijampolė įsiveržė jau 9 taškais į priekį. Dar 6 taškai ir marijampoliečiai užsitikrins antrojo seto laimėjimą. Atrodo, jog taip ir bus. Nes marijampoliečiai jau laimi 10 taškų. Sostinės komandos jaunieji vyrukai niekaip neranda savo strategijos, savo susižaidimo, kurią galėtų pasipriešinti Marijampolei. Ir dar kartą klysta vilniečiai, nesugebėdami permušti kamuolio per tinklą. 10-21. Kamuolį paduoda Marijampolės ekipa. Regimantas Garkauskas nesugeba, jau ne pirmą kartą nesugeba tiksliai perduoti kamuolio. Viena didžiausių klaidų Marijampolės ekipoje yra neatlikti padavimai. Daug taškų prikapsėjo į Vilniaus antrosios komandos sąskaitą iš neatliktų padavimų. O čia taškas kapsi už gerą žaidimą. Karolis Stepanavičius puikiai įmeta kamuolį į priešininkų aikštelę. O čia ta pati klaida, kuri būdinga ir marijampoliečiams, yra ir Vilniaus antrosios komandos problema. Niekaip neišeina paduoti kamuolio. Tomas Mulerenko bandys taisyti situaciją, jam pavyksta. O čia vienas su kitu susiduria vilniečiai ir dėl to negali atsakyti
padavimu per tinklą. Dar kartą klysta vilniečiai ir liko paskutinis taškas, kurį pelnė marijampoliečiai užsitikrins antrąjį seto laimėjimą. Puikus padavimas, tačiau vilniečiai kol kas dar nesutrinka ir dar neleidžia pergalę džiaugtis marijampoliečiams. Dabar vyksta ginčas tarp arbitro ir teisėjo, bet teisėjas įskaito tašką Marijampolei. 12-25. Antrąjį setą laimėjo be didesnio vargo Marijampolės komanda. Jau netrukus prasidės trečiasis setas, kuriame Marijampolė bandys vėl laimėti, kaip tai sėkmingai darė pirmosiuose dviejose setuose ir taip išplėšti pergalę ir trečiąją vietą 2015 metų Lietuvos jaunių sporto žaidynių tinklinio turnyro finalinėse varžybos. O čia pirmasis taškas tenka Vilniaus antrajai komandai. Greitas susižaidimas leidžia pelnyti tašką ir jiems. Būtent dabar Vilniaus komandos kapitonas paduoda kamuolį. O čia Marijampolės atsakas. Ir labai gražiai sužaidžia vilniečiai jau antrą kartą iš eilės. 2-0. Galbūt Marijampolės jauniai per anksti pradėjo džiaugtis pergalę. Vilniaus kapitonas vėl klysta smūgiuodamas tiesiai į tinklą. Kiekvienas taškas vilniečiams dabar labai svarbus, jei nenori leisti trečiajame sete laimėti Marijampolei ir taip užbaigti visų varžybų. Šiandieną jau matėme ketvirtą ir penktą setus. O čia vėl girdime pastabą savo auklėtinėms iš Vilniaus trenerio lūpų. Gražiai išgelbėja kamuolį Karolis Steponavičius, žaidimas tęsiasi ir čia nepavyksta Matui Gajevskiui paimti kamuolio siūsto iš Marijampolės pusės. Marijampolė vėl pradeda pirmauti. Marius Alaunis paduoda kamuolį. Vilniečiai prisijima ir mikrodvikova virš tinklo, kurią laimi marijampoliečiai. Rezultatas tampa 2-4.
Marius Salaunis dar kartą paduoda kamuolį. Aukštais kamuoliai žaidžia vilniečiai. Tačiau tai neleidžia jam pelnyti taško. O tašką pelnyti leidžia varžovų klaida. Ir smūgis į užribį. 3-4. Marius Vinciūnas su kamuoliu. Dešinė ranka siunčia kamuolį tiesiai į tinklą. Ir taip praranda tašką. 3-5. Marijampolė laimi. Matas Kazlauskas paduoda kamuolį. Šiaip taip, vilniečiai susitvarko su tuo siųstu kamuoliu. O dabar komandos kapitonas Gediminas Petrauskas užmiega, atrodo, ir nepriima kamuolio, kuris buvo gana paprastas. O jis to nedarė dėl to, kad pirmiau pastebėjo už mane, kad klysta marijampoliečiai ir taškas įskaitomas vilniečiams. Dabar klysta sostinės gyventojai ir taškas atitenka Marijampolei. Marijampolė smūgiuoja kamuolį. Vilniečių antroji komanda prisijima ir gražiai suklaidina varžovus sostinės komandos narys. Mantas Auriškevičius ketina paduoti kamuolį. Jo ketinimas pavyksta. Marijampoliečiai labai stipriai smūgiuoja taip, jog nuo varžovų rankų palikęs kamuolys aikštę dovanoja tašką Marijampolei. 5-7. Kol kas šis kelinys Marijampolei nesiseka taip lengvai, kaip sekėsi antrasis. Du setai jau laimėti. Belieka trečiasis. 6-7 Vilnius po truputį bando prisivyti mažesnį į miestą. Tačiau marijampoliečiai nenori taip lengvai leisti jiem prisivyti vilniečiams jų. Ir bando stipriai žaisti Marijampolės žaidėjas Tomas Mulerenko, tačiau klysta liesdamas tinklą. Ir kamuolys atitenka Vilniaus antrojosios komandos žaidėjui Matui Gajevskiui, kuris jį dabar ir paduoda. O čia savo smūgį pakartoja Tomas Mulerenko, šį kartą sėkmingiau, tačiau neužtikrintai tam, jog pelnytų tašką. Rezultatas 7-7 ir viltis atgyja vilniečių širdyse ir noras laimėti trečiąjį setą. Būtent tik tada bus žaidžiamas ketvirtasis. Pusę minutės apsvarstyti savo veiksmus. Grįžtame į žaidimą. Vilniaus antrosios komandos treneris liepia savo komandai kažką pradėti daryti, keisti žaidimą, nes Marijampolė kitaip vėl atitrūks į priekį, taip kaip darė pirmajame ir antrajame sete. Tęsia šią veiklą ir dabar marijampoliečiai dviem taškais pirmaudami prieš sostinės antrąją komandą. O čia bandė sužaisti stipriai, tačiau klysta vilniečiai, liesdami tinklą ir kamuolys atitenka Marijampolei. 7-10. Tomas Mulerenko paduoda kamuolį.
Ir čia vilniečiai bando kažkaip rasti spragą Marijampolės gynyboje, tačiau tai daryti sekasi sunkiai. Bet dabar stiprius smūgis sudaužo Marijampolės bloką ir Vilnius vėl pelno tašką. 8-10. Justas Vagonis paduoda kamuolį ir užsitikrina lengvą tašką savo komandai. Ir skirtumas mažėja iki minimumo. 9-10. Dabar galimybė Justui Vagoniui išlyginti rezultatą. Komandos draugai jį palaiko. Dabar Marijampolei pavyksta prisijimti. O čia būtų buvęs užribis, tačiau Vilnius suklysta priimantis stiprų smūgį. Ir taškas Marijampolei. 9-11. Mantas Brusokas iš Marijampolės siunčia kamuolį sostinės aikštės link. Tačiau vilniečiai sugeba priimti tą kamuolį, bet kažkuris iš jų, o tai Karolis Stepanavičius klysta ir kamuolys vėl prie Marijampolės padavimų linijos. Iš šios padavimų linijos kamuolys skrieja į užribį, tad taškas Vilniui. Ir galimybė vėl sušvelninti rezultatą iki minimumo, kurią bandys pasinaudoti komandos kapitonas. Deja, jam nepavyksta to padaryti ir jau ne pirmą ir ne antrą kartą jis siunčia kamuolį tiesiai į tinklą. Keitimas komandoje ir į aikštę išbėga Kostas Petrauskas. Dešimt trylika. Marijampolė laimi 3 taškais. Ir čia suklysta marijampolietis liesdamas kamuolį, kurio būtų geriau nelietęs. Marius Salaunis klysta ir dovanoja tašką priešininkams. 11-13. Čia Marius Vinciūnas su kamuoliu, palaikomas savo komandos draugų. Dešinė ranka paduoda kamuolį. O priešininkai atsako nestipriu smūgiu. Čia labai stipri priešininkai dabar sublizga. Ir Gytis Brusokas pelno savo komandai dar vieną tašką. 11-14. Dabar Matas Kazlauskas paduoda kamuolį. O vilniečiai siunčia jį tiesiai į užribį. Labai, labai netikslus smūgis. Matas Kazlauskas dar kartą bando įveikti vilniečius ir jam pavyksta, o čia pusės minutės pertrauka. Niršta ir širsta Vilniaus treneris ant savo auklėtinių. Yra ko. Du pirmieji setai jau pralaimėti ir trečiajame. Panašu, jog pasikartos matytas scenarijus. 11-17 jau. Ir vėl dar kartą prašo pasikalbėjimo su savo auklėtiniais Vilniaus antrosios komandos treneris.
Keitimas Vilniaus antrosios komandos komandoje. Niūrus veidai vilniečių, tuo tarpu marijampoliečiai šiek tiek labiau atsipalaidavę, nes jų sąskaitoje jau du laimėti setai. Ir laimimas trečiasis, 11-17. Jau 11-18, tai netgi 7 taškų persvara. Ir čia dar vienas padavimas iš Marijampolės pusės. Prisiimamas iš Vilniečio. O čia savo komandą gelbėja Marijampolietis Tomas Mulerenko. Dabar klysta, dar kartą klysta Vilniečiai. Ir Marijampolės sąskaitoje jau 19 taškų. Beliko 6 taškai. Ir marijampoliečiai užsitikrins trečiąją vietą 2015 metų Lietuvos jaunių sporto žaidynių tinklinio turnyre. Ir tie taškai vienas po kito kapsi į jų sąskaitą. Beliko 5. O čia gražus padavimas ir dar vienas taškas Marijampolės ekipai. Tuo tarpu Vilniaus komandos gretose dar vienas keitimas. Pradžioje Vilniaus antroji komanda dar sugebėjo pasipriešinti Marijampolį, tačiau kuo toliau, tuo labiau. Darosi vilniečiams sunkiau. Ir dar kartą klysta vilniečiai siusdami kamuolį į užribį. Matas Kazlauskas dabar su kamuoliu. Paduoda jį. Kai rezultatas yra 11-22. O čia stiprus smūgis iš Vilniaus antrosios komandos blokuotas. Mikro dvikova virš tinklo ir ją laimi vilniečiai. Matome keitimą ir Marijampolės komandoje. Arnas Barišauskas įžengė į aikštę. O čia Karolis Stepanavičius iš Vilniaus. Paduoda kamuolį. Bandydami klaidinti varžovus, marijampoliečiai puola ir sekantis jų puolimas baigėsi prarastu tašku 13-22. 9 taškai skiria komandas, didelis skirtumas, ypač kai marijampoliečiai jau turi 22, belieka tik 3 taškai ir baigsis šis setas. Čia aukštais kamuoliais žaidžia marijampoliečiai, bet dabar vilniečiai priversti suklysti ir pripažinti marijampoliečių pranašumą. Gytis Brusokas su kamuoliu jį paduoda, o čia nusisukęs vilnietis Kostas Petrauskas suklysta ir tai duoda labai didelę ir aiškią galimybę Marijampolei laimėti, jau tuoj užbaigti rungtynes. Tačiau ta proga mažojo miesto atstovai nepasinaudoja ir kamuolys Vilniaus rankose. Mantas Auriškevičius. Rezultatui esant 14-24. Paduoda kamuolį stipriai, tačiau Marijampolei nėra sunku jį pasimti, bet per sunku pataikyti į aikštės stačiakampį. Kamuolys užribyje ir dar vienas šansas Vilniaus antrajai komandai. Marijampolė paprastu smūgiu įveikė Vilniaus antrąją komandą. Bet čia fiksuojamas ginčas. Ir dabar tik marijampoliečiai tai pamato. Ginčas ir taškas bus kartojamas. Jau per anksti apsidžiugė marijampoliečiai pergalę, bet komanda skiria 9 taškai. Daug taškų ir
Dabar supyksta marijampoliečiai stipriai. Smogia į kamalį, bet klysta liesdami tinklą. Ir žaidimas vis dar tęsiasi. 16-24. Ne vieną tašką iš eilės praranda marijampoliečiai. Ir dabar Mantas Auriškevičius. Būtinai turi paduoti kamalį. Ir paduoda į užribį, o šis teisėjo švilpukas skelbė, jog šį setą ir šias varžybas laimėjo marijampoliečiai. Sveikinimai jiems. O mes susitiksime 16 valandą, kur žais Kauno pirmoji ir Vilniaus pirmoji komanda. Iki pasimatymo.